gerą sekmadienio vakarą visiems krepšinio aistruoliams. Kauno Žalgirio arena jūsų ekranuose ir jau daug kartų šį vakarą pasakytas žodis, jog šiandien dvikova dėl pirmosios vietos abiejose aikštės pusėse. Arenos Vaitas pradėjo tritaškių Kauno Žalgirio komandos polimą, prie jo prisijungė Vasilija Micičius. Gali būti balta, gali būti žalia. Gali būti ir žalia, vis tiek Žalgiris yra laikomas šio mačo favoritu, tačiau jeigu Kevinui Pangosui tikėjo, jog gali būti kova tarp Panevėžio Lietkabelio ir Kauno Žalgirio, šiose rungtynėse tokių vilčių kur kas daugiau. Laukti savo metimo turi ilgai ir pataikyti jiems sunkokai sekasi, todėl ko gero reikia paieškoti ir kitų variantų. Tuo tarpu Darijušas Labrinovičius prisijungia. Dabar, kada į žaidimą yra išimtas brolis, vėl vienas pats iki galo. Trejas rungtynes išėlės Eurolygoje sužaidė su dviženkliais skaičiais, tuo tarpu su Madrido Realo komanda. Visai tikslus buvo perdavimas. Na, atviras toks galima sakyti, nuspėjamas. Čia yra Panevėžio Lietkabelio stichija ir antrojo kėlinio pradžia. Perimetro ir kamuolys vaikšto iš kairės į dešinę. O čia visiškai kitas puolimo planas, čia viskas iš eilutės iš po lentos. Na, aš manau, kad Kšištofo Lavrinovičiaus interviu prieš šį mačą buvo pasakyta labai daug tiesos, kodėl du taškai ir pražanga. Gynyba Lietkabelio krepšininkai, kauniečiai vėl bando žaisti greitai, atkovoja kamuolį, jie yra galimybės, forsuoja Pangosas. Na, čia toks antrąją rungtynių dalį nei per 13 pirmojo, o mačo atkarpos minučių Žanis Peineris. Koks gražus, Žanė Peinerį reidas į baudos aikštelę ir čia nenikraus kamuolį iš viršaus Arenos Vaitas. Žanis Peineris turi kitokių sumanymų kitoje aikštės pusėje. O Antanas Kavaliauskas demonstruoja, jog tas blikstelėjimas, kurios neserga, ką tik kalbinta mergina. Per šeštąjį tašką brolis, tai visas atsako. Atsako. Atsako tuo pačiu. Pinių dalieko. Žalgirio gynyba. Jonavičius, 10 sekundžių, gal vienas su kamuoliu, va tai. Ir vis tiek įveikia, ir vis tiek įveikia Brendoną Nevisą. Neužgestantis varikliukas, nepavargstantis beveik. Nėra iš ko rinktis, čia Štaldorgai. Simas Jasaitis iš trijų taškų zonos pavyksta pramušti ledus pagaliau ir jam. Dėka Kauno Žalgirį, dar viena proga, viską iš naujo. Gal Micičius variantai, čia Pukaitis gynyba vėluoja. Neblogi jų metimai skrėja pro šalį. Dabar su savo žmonėm dirba panevėžiečiai. Čia labai išmintingas buvo Pauliaus Jankūno perdavimas. Vienu akimi pamatė prie Valinsko. Bet metimas skrėja pro šalį. Ir kiekvienas toks nepataikymas suteikia šansą Panevėžio Lietkabeliui. Lukas Aukštikalnis, Taltonas ant grindų. Aukštikalnis palaikė kamuolį. Nežinau, kur buvo dabar žalgiriečiai turintis būti baudos aikštelėje. Nebesuspėjo išgelbėti Panevėžio Lietkabelio krepšininkai. Taigi pergalė rezultatų 92-90 iškovojo Kauno Žalgiris.